Sveiki visi, kurie kartu su manim mokysis ir darys progresyvinės raumenų relaksacijos metodiką. Šis metodas yra sukurtas jau senai, Jacobsono, yra naudojamas praktiškai visame pasaulyje, tam, kad žmonės mokytųsi ir išmoktų atpalaiduoti savo kūno raumenis, pradžioje juos sutraukdami ir pajausdami skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens ir taip ugdydami savo sąmoningumą raumenų įtampai. Nes labai dažnai mes laikom įtemptus savo raumenis, išvargstam per visą dieną, net nesuvokdami ir nesuprasdami, kad mes juos laikome įtemptus. Ir šitas metodas leidžia pajausti tą skirtumą ir atpalaiduoti savo raumenis. Ir šitą metodą, kaip tokį pradinį etapą, mes dar kartą pasikartosim, kai aš jūs mokysiu taip vadinamo taikomosios relaksacijos metodo. Taigi, pradėkime. Pradžiai atsisėskime ant kėdės, kad jaustumėm savo kūną. Šitą praktiką galima daryti ir sėdint, ir gulint. Aš parodysiu jums visą pratimų eigą sėdint ir paskui šiek tiek kai kuriuos skirtumus pademonstruosiu gulint. Taigi atsisėdę mes jaučiame savo kūną, jaučiam savo kvėpavimą truputį nuraminam ir tada sukoncentruojam dėmesį į savo pėdas, nes pradėsime praktiką nuo pėdų, pajaučiam savo pėdas, jas taip pastatom vieną šalia kitos ir pradžiai praktikuosim savo blauzdų keliamųjų raumenų įtampą ir atpalaidavimą, keldami pėdas į viršų. Ir įkvėpdami galim kelti ir įtempti savo pėdų ir priekinius blauzdų raumenis, išlaikyti įtemptus raumenis 5-7 sekundės, laikyti įtemptus raumenis, pajausti juos įtemptus, pajausti raumenų įtampą ir gana staigiai atleisti, tam, kad jaustumėm skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir tai pakartojam 3-5 kartus, vėl įtempiam savo raumenis, keliam pėdas į viršų tiek, kiek galim, išlaikom tą įtampą 5-7 sekundės, laikom, kiek galim, laikom ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir nuolat monitoruojam savo kūno jausmą, savo viso kūno ir raumenų grupių, su kuriomis mes dirbame. Ir tada savo padėkoja, pradedam atlikti priešingą pratimą ir įtempsim savo užpakalinius blauzdų raumenis ir juos atpalaiduosim, keldami kulnus savo į viršų. Ir įtempiam savo raumenis, blauzdų užpakalinius raumenis, keldami kulnus į viršų, išlaikom tą įtampą, išlaikom tuos įtemptus raumenis, 5-7 sekundės, laikom ir atpalaiduojam. Pajaučiam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir vėl sukoncentruojam dėmesį ir keliam kulnus į viršų, pėdų pirštai lieka ant žemės, įtempiam užpakalinius blauzdų raumenis, laikom juos įtemptus 5-7 sekundės, pajaučiam stipriai tą įtemptą raumenį, tą jausmą, išlaikom ir atpalaiduojam. Ir dabar galim pereiti prie šlaunų raumenų ir sėdmenų raumenų ir
įsisąmonam savo šlaunų raumenis, sėdmenų, dubens raumenis ir įtempiam šlaunų raumenis ir dubens raumenis tarsi kilsteldami truputį nuo savo kėdės. Įtempiam laikom įtemptus, laikom savo šlaunų ir dubens raumenis, pėdom stipriai remiamės į žemę, laikom įtemptus ir atpalaiduojam iškvėpimo metu. Vėl tada įsisąmonam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Vėl įkvėpimo metu įtempiam šitos raumenys, sėdmenų, dubens, šlaunų, laikom 5-7 sekundės, laikom ir atpalaiduojam. Ir taip kartojam 3-5 kartus. Sau padėkojam ir tada galim praktikuoti dar vieną pratimą, čia priekiniai šlaunų raumenys ir keliam įtemptas pėdas į viršų, laikom, čia visur raumenys įtempti, visur ypatingai priekiniai šlaunų raumenys, laikom įtemptus raumenys, pajaučiam tą jausmą, laikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir visai atpalaiduojam. Pajaučiam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir tada vėl įsisąmonam savo šlaunų raumenis, keliam pėdas, blauzdas, įtempiam šitos raumenis labai stipriai, laikom juos, laikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir aišku, savo padėkojam. Ir tada mes galim pereiti į savo krūtinės raumenis ir galim keletų būdų juos irgi įtempti ir atpalaiduoti. Vienas būdas yra pečius suglausti į priekį, stumiant juos į priekį ir įtempiant priekinius krūtinės raumenis. Tada įsisąmonam savo krūtinės raumenis ir pečius tiek, kiek galim, suspaudžiam priekį savęs. Suspaudžiam, pajaučiam tuos įtemptus pečius, krūtinės raumenis įtemptus ir atpalaiduojam, atleidžiam. Pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir tada po pauzelės vėl įtempiam krūtinės priekinius raumenis, galim visai įtempti labai stipriai, palaikyti 5-7 sekundės ir atpalaiduoti, išplėčiant savo krūtinę ir atpalaiduojant šitos raumenis. Ir praktikuoti galima kartojant vėl keletą kartų. Tada galim pereiti prie nugaros raumenų, truputį paslinkdami į priekį ir paduodami savo mentis atgal, tiek kiek galim net rankas suimti ir sutraukti savo mentis ir pečius atgal, ir rankas ir sutraukti, įtempti nugaros raumenis. Išlaikyti tai 5-7 sekundės ir atpalaiduoti. Ir pajausti skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir tada dar kartą galim pakartoti, įtempti, išplėsti krūtinę ir sutraukti nugaros raumenis, juos įtempti labai stipriai, laikyti įtemptus ir atpalaiduoti. Ir pajausti skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir dabar, kai mokam įtempti ir atpalaiduoti krūtinės ir nugaros raumenis, galim pereiti prie rankų. Ir pradžiai galim sugniaužti kumščius, galim pradžiai vieną mokytis, bet dauguma žmonių gali abudu iš karto. Sugniaužiam kumščius, laikom juos įtemptus ir atpalaiduojam. Dar kartą sugniaužiam kumščius,
laikom įtemptus 5-7 sekundės, pajaučiam įtemptų raumenų sukeltą jausmą, išlaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Tada galim pereiti prie visos rankos, sugniaužti rankas per alkūnes. Čia mūsų dvigalviai raumenys. Įtempiam, laikom 5-7 sekundės. Laikom, pajaučiam įtemptų raumenų pojūčius, jausmus. Laikom ir atpalaiduojam. Pakvėpuojam truputį, pabūnam, tada vėl sugniaužiam, laikom, įtemptus, laikom ir atpalaiduojam. Padėkojam savo, pasidžiaugiam savimi. Ir tada dar vienas rankų pratimas, sugniaužiam kumščius ir ištiesiam rankas į priekį ir įtempiam, laikom, galim net truputį viršų, taip kad jausmėm raumenų įtampą stiprią, išlaikom 5-7 sekundės, pajaučiam raumenų įtampos sukeltą jausmą ir atpalaiduojam. Pakvėpuojam truputį ir dar kartelį įtempiam, iškeliam, laikom, 5-7 sekundės, sugniaužus, įtemptus, čia visi raumenys yra įtempti, laikom, išlaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtempto raumens ir atpalaiduoto raumens. Ir padėkojam savo, savim pasidžiaugiam ir tada galim pereiti prie pečių vėl, galim juos įtempti, atpalaiduoti, keliant pečius į viršų prie ausų. Tada įtempiam pečių raumenis, keliam juos link ausų, laikom labai stipriai, laikom, įtempiam, pajaučiam tos įtemptus raumenis, pajaučiam pojūčius, kuriuos mums sukelia įtempti raumenys, išlaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Tai vėl keliam pečius į viršų, įtempiam juos, kaklo raumenys įtempiam, pečių raumenys, laikom 5-7 sekundės, laikom įtemptus ir atleidžiam. Ir pajaučiam svarbiausią skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir dabar mes galim net pereiti truputį prie kaklo raumenų ir galim atsiremti su galva į sieną ir stipriai, matom, kaip stipriai spausti tą galvą atgal, įtempti labai stipriai iš tuos kaklo raumenis, įtempti spaudžiant galvą link sienos arba link kėdės atlašo, laikyti 5-7 sekundės, laikyti ir atpalaiduoti. Ir pajausti skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Vėl remiam į atlošą arba į sieną ir laikom labai stipriai, laikom, įtempiam ir atpalaiduojam. Jeigu mes neturim jokio atlašo, Džekosonas jis taip greičiausiai nesiūlė, bet taip galima irgi daryti, paimti savo galvą ir atgal, prilaikant rankom, o taip daro imtynininkai šitą pratimą, spausti galvą atgal ir įtempti savo raumenis atgal, išlaikyti 5-7 sekundės ir tada atleisti šitą įtampą. Ir tada mes galim pereiti prie veido ir pradedant nuo antakių mūsų ir galim pradžiai suraukti antakius. Suraukti antakius, suraukiam antakius, laikom surauktus, 5-7 sekundės ir atpalaiduojam.
Dar kartą pakartojam, laikom surauktus antakius 5-7 sekundės, jaučiam tą įtampos sukeltą jausmą, raumenų įtampą jaučiam, išlaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir aišku, pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir galim kelti antakius į viršų, laikom labai stipriai, iškeltus antakius į viršų, laikom, įtempiam kaktą 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir dar kartą pakeliam antakius, labai stipriai įtempiam juos, laikom 5-7 sekundės, išlaikom, įsisąmoninam tą raumenų įtampos sukeltą jausmą, kad paskui atpažintumėm, kai mes įtempiam savo raumenis ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir tada galim mes su visą kaktą, visą veidą įtempti ir kaktą, ir veidą, viską, ir burną, ir net burnos vidų, suraukdami viską. Įtempiam, laikom, man sunku šnekėti, kai aš įtempiu, bet tiesiog rodau, kaip tą galima, išlaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam, rodau. Ir atpalaiduojam. Ir pajaučiam skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo. Ir dar kartą suraukiu. Ir atpalaiduojam. Pajaučiam skirtumą įtampos ir atpalaidavimo. Ir tada galim tarsi visą savo kūną, visus savo kūno raumenis įtempti ir atpalaiduoti. Tai irgi nėra tokioj klasikiniai Jacobsono metodikoje, bet tas gali būti labai naudinga. Paim visą savo kūną, įtempiam truputį, pakeliam kojas, įtempiam dubenį, šlaunys, įtempiam ir atpalaiduojam. Ir dar kartą pakeliam savo kojas, sugniaužiam rankas, kumščius, išlaikom visą įtampą, laikom ir veidą, viską. Palaikom 5-7 sekundės ir atpalaiduojam. Ir labai malonus skirtumas tarp raumenų įtampos ir atpalaidavimo. Ir tada, aišku, įsisąmoninam savo kūno pojūčius, įsisąmoninam tą skirtumą tarp įtampos ir atpalaidavimo, įsisąmoninam, kaip jaučiamės ir gal net galim įsipareigoti ateityje, kai tik jausim raumenų įtampą ir atsipalaiduoti, atpalaiduoti ją, atleisti tą raumenų įtampą, bet prieš tai atliekant formalias praktikas tiek kartų, kiek reikės, kad tą skirtumą pajaustumėm. Ir nepamiršti nuolat savo padėkoti ir nuolat praktikuoti tai kasdienybėje savo, ypač tuo metu, kai to reikės.